diena, mėly krepšinio sirgaliai. BTV televizija kviečia jūs visus į BetSafe LKL oficialaus 20-21 metų sezono atidarymo rungtynės. Taškų skirtumų jau vien tai sako, kad mes galime tai vadinti derbiu, galime vadinti ambicijom, nuoskaudom. Sportavo dalis ilgokai keliavo čia, dėjo. Sveikas atvykęs, Krisai, turbūt tai. Žygimantas Skučas ir su Erkodu neįvyksta į baudos aikštelę. Kytis Radzevičius ir atkreipti dėmesį. Žygimantas Skučas ką tik nupūtęs. Tokia netgi abejonių gaidelė pasakė. Kažkas į tą pusę, į abejonę tikrai čia buvo išveda į priekį. Į tas vaikus Juventus komanda baigiantis pirmajam kėliniui. Norėtųsi greitesnio krepšininko, tačiau Urbonas su to nesutinka ir jis nekartą sakė. Užtektinai greitas yra Jusikas ir net vienas greičiausių komandoje. O štai kaip vaikui mestas kamuolys. Dėlį progą Marius Rakauskas. Pusryčiam tokius metimus tiesiog. Ir vėl greitai į puolimą skuba Vilniečiai. Jacksonas ir Jonas. Urbonas prašo minutės. Savo žais pats prieš Igną Vaitkų. Vėl atakuoja. Jis dabar Vaitkų puikus. Gerai krūta jį iš viršaus. Žaidėja, kuriam šiais metais suteiktos ir kapitono regalijos. Dabar jau du prieš vieną. Užsižaidė galbūt šiek tiek. Jūsikas prieš jį du Vilniečiai. Ir pataiko iš trijų taškų Zonas Matulis. Dar vienas taiklus tolimas metimas. Net nebejoju, kad šansų Donaldas Kairys jam suteiks. Kaip jis pasinaudos, jei jis čia jau kitas klausimas. Nu, kol mes čia apie Augusto Marčiulionį. Yra svarbu paminėti, kad kaip klaida klaidai nelygų. Jeigu mes pažiūrėsime į pirmosius du kėlinius, Juventusas daug geriau išnaudodavo ryto klaidą. Vilniaus rytas kabutėse žinoma. Čia Skučas, ketvirtasis jo bandymas iš trijų taškų zonos ir pataiko Skučas. Reikia ieškoti partnerių. Ir šiaip netaip išvengė žingsnių Butkevičius. Koks geras perdavimas ir taip gražiai supabulikuoja. Gaudlukas iš trijų taškų zonas, dar yra zoninė gynyba, aišku, nėra. To zoninė gynyba nereiškia, kad nereikia gintis ir gynyba. Reikia tikėtis, kad ir su europiniais turnyrais viskas bus tvarko koronos kontekste. Galbūt nereikėtų tikėtis tobulo žaidimo ar tobulo skubėjimą, tai jau kaip gavosi, taip gavosi. Panašu. Atrodytų Makala, pavardė sudėtingesnė, štai krepšininkas, kuris ir pataiko iš trijų taškų zonas. Donaldas Kairys, kaip niekas kitas, geriau žino savo krepšininkų fizinės galimybės. Taip, kad jisai priima sprendimus, bet kai kurie dalykai mane labai džiugina. O čia Mindaugas Kupšas pasikarsto ant lanko. Kažkas šiandien klausimas, ar Augustas būtų pasirodęs aikštelį. Nu, esam taškas. Oi, gražus. Du prieš du. Tas kamuolys, čia jau toksai nesusikalbėjimas. Marčiulionis. O taip. Trys taškai ir tai yra pirmieji. Žiūrukinio Tomas, kai jau netrukus dar viena Juventus klaida, dar vienas šansas Vilniaus rytui kažką nuveikti greitame polime. Dimitrijus Jacksonas. Dabar jis kaip Šarūnas Marčiulionis. Taip, aukštai vėl kyla Jacksonas, ar ne? Ir kokie vėl ryto tempai polime. Gytis Radzevičius galvo. Dimitrijus Jacksonas. Taigi Vilniaus rytas įrodo savo persvarą. 106-77. Didžiulė persvarą.